dešimt epizodų lekiančių tiesiai į taikinį NKL jums dar siktarę. Būkite pasveikinti. Į dešimtuką pirmas atveria duris gynybą varžovų draskantis Deividas Rasys. Perduot kamuolį tarp kojų, nuostabi detalė. Dar nuostabiau Dovydas Butka gesina Aurelijų Pukelį. Pašokęs šiandien jis nusileidžia ateity, su mėsom dėjimą krauna mūsų majaki. Su tokiu ūgiu jis kyla į nematytą aukštį, varžovų lanka triuškina Jonas Paukštė. Kamulį iškrapštės jis dėjimą ruošia aštrų, varžovai dar sykį bejėgiai prieš Ernestą Jaškų. Koncentruotas dėmesys, jo taikikliai vien krepšys, palei galinę liniją pranerdamas Matas Repšys. Aplinkui trys varžovai, tarsi širšių lizdas, tarp jų kyla nesulaikomas Kytis Valickas. Oponentas greit suprato, kad geriau jam nei čia, kur pakilimo taką turi Kytis Nemeikša. Kas savaitinis įspūdingo dėjimo garantas, nuo jo vis atkenčia lankas šičia Justinas Youngas. Metimas, po kurio varžovų viltys paskendo, su sirena pergalę kala Danilo Sokolenko. Gera tarp savų priimti dar vieną savą. Slava Ukrainai, gerojam slava!